Ja, der Boden unter unseren Füßen. Die Gesteine prägen den Landschaftsraum und gestalten diesen mit ihrer Kraft. Das Gestein und die Geomorphologie, also die formgebenden Kräfte unter unseren Füßen, sind die Grundlage für die Vielfalt des Lebens und des jeweiligen Landschaftsraumes. Daraus gestaltet sich das Verhalten oder Vorkommen von Wasser, Bäumen, Pflanzen, Tieren und Menschen, die sich darauf ansiedeln. Und dieser energetische Nährboden, den unmittelbar wahrzunehmen und zu verstehen, ist das Thema von diesem Vortrag. Und die verschiedenen geologischen Prinzipien zu verstehen, können eben auch dazu beitragen, das eigene geologische entstandene Lebensumfeld besser zu verstehen. Taigi žemė po mūsų kojomis. Uolienos formuoja kraštovaizdį, pripildydamos jį savo jėga. Uolienos ir geomorfologija, tai reiškia formas kuriantys procesai po mūsų kojomis, yra esminiai gyvybės įvairovės pasireiškimo veiksniai kiekvienoje gamtinėje vietovėje. Tai nulėmė vandens, medžių, augalų, gyvūnų, o taip pat mūsų žmonių, kurie ten apsigyvena, buvimą, buvimo būdą ir elgseną. Pagrindinis dėmesys pranešime bus skiriamas tiesioginiam šio mus energiją maitinančio pamato po mūsų kojomis pajutimui ir supratimui. Įvairių geologinių principų suvokimas gali tiesiog padėti geriau pažinti savo pačių geologiškai susiformavusią gyvenamąją aplinką. Um gleich mal am Anfang vor dem Vortrag noch ein Beispiel zu machen, zum Beispiel das Kalkgestein. Das Kalkgestein, das ist ein basischer Boden, was es bildet. Der Boden ist durchlässig und letztendlich auch nicht aus dem Erdorganismus heraus gestaltet, sondern aus dem ursprünglichen Meer und gebildet eben von Muscheln, von den Meerestieren ursprünglicher Meere. Und auch nur zum Beispiel Höhlenstrukturen finden wir im Kalkgestein. Das heißt, das hat eine ganz bestimmte Topographie, eine ganz bestimmte Geomorphologie, die eben dieses Gestein bildet. Und auch bestimmte Pflanzen siedeln sich dort an, also wie zum Beispiel auch Wacholderheiden oder auch Küchenschelle, Pulsatilla, die lieben diesen Boden. Ja, das war schwierig und viel. Oh. Okay. Sehr spezifisch, deswegen. Aš bandysiu visko gal ir neprisiminsiu, ką jinai dabar papasakojo, bet papasakosiu. Jinai kalbėjo apie kalkines uolienas. Kaip pavyzdį, reiškia, prieš pradedant visą pranešimą, jinai tokį pavyzdį pateikė kalkinių uolienų, kurios nesusidaro iš žemės, supratau, organizmo, bet susidaro iš Muscheln, Kalkgestein. Taip, iš tų visų tokių kiautų, kriauklių ir visokių panašių, taip sakant, jūros gyvūnų tam tikrų. Ir kalkinės uolienos yra labai pralaidžios, labai turi, sie haben enthalten Wasser? Viel? So habe ich oder nicht? Sie sind durchlässig. Jos yra labai pralaidžios ir turi tokią, gal reikėtų sakyti, porėtą struktūrą ar tokią minkštą. Ir nuo to, aišku, priklauso, nuo tos pačios uolienos, arba jį tiesiog lemia ir visa augalija, kokia tenai gali augti, veistis. Tai būtų. Und nur dort finden wir auch bestimmte Edelsteine, wie eben Kalzit oder auch Aragonit. Ir tokiose kalkinėse uolienose tada mes randam atitinkamus mineralus, kaip kalcitą, aragonitą. Und auch bestimmte Pflanzen, die eben ein Anzeiger sind für diesen Boden. Ir aišku, augalai, atitinkami augalai vėlgi yra tam tikras ženklas, kad ta žemė yra, ar ten uoliena, žemės struktūra yra būtent tokia. Genau, die wir nur dort eben auch finden.
Und das ist eben auch ganz anders, zum Beispiel im Granit. Also wenn wir geologische Karten anschauen, Wasserkarten, Reliefkarten, dann kann man auch schon den Boden sehen, was für ein geologisches Konzept der Boden hat. Ir jeigu mes žiūrime geologinės vandens ar visokius žodžių žemėlapius, iš karto iš jų galime spręsti, kokia yra žemė, kokia jos yra sandara, struktūra. Ir čia jinai paminėjo granitą ir tikriausiai dabar apie jį papasakos. Genau. Und das ist wirklich die Grundlage der Boden, wie viel Wasser vorhanden ist. Ir svarbiausia yra, kiek yra žemėje vandens, pavyzdžiui, tokie požymiai, tokios savybės. Was für Pflanzen dort leben. Kokie augalai tenai auga. Und auch, was für Menschen sich dort ansiedeln und mit diesem Landschaftscharakter in Resonanz gehen. Ir kokie žmonės apsigyvena būtent ant tos žemės ir koks atsiranda rezonansas tarp jų ir tos žemės. Genau, so, und jetzt fangen wir ganz... Also, das ist gut. Nur wenn spontan, dann bitte so ein bisschen satzweise, damit ich alles erinnern kann. Okay, also die Entstehung. Gesteine und Mineralien spiegeln in ihrer Wirkung genau die Bedingungen ihrer Entstehung wider. So ist die anregende Wirkung des Granits mitunter genauso mächtig wie die Kraft des Empordringen des Magmas. Sedimente dagegen vermitteln Wandelbarkeit, so wie sie selbst durch Verwitterung und Ablagerung an der Erdoberfläche vielfach verwandelt werden oder abgelagert. Metamorphite unter Druck und Hitze in der Glut der Tiefe umgewandelt und erneuert, sind gute Begleiter eben für Krisenzeiten oder Zeiten der Transformation. Taigi uolienų ir mineralų poveikis stebėtinai tikslingai atspindi sąlygas, kuriomis jie susiformavo. Tokiu būdu stimuliuojantis granito poveikis kartais yra toks pats galingas, kaip kylančios magmos jėga. Nuosėdinės uolienos priešingai, jos perteikia kintamumą, nes tos uolienos įvairiais būdais kinta dėl oro sąlygų ir nuosėdinio sluoksnio ant žemės paviršiaus susidarimo. Metamorfinės uolienos, kurias transformuoja ir atnaujina žemės gelmėse esantis spaudimas ir karštis, yra geri palydovai krizių metu arba patiriant virsmus. Sind diese augenscheinlichen Parallelen nun Zufall oder offenbaren sie eben einen realen Zusammenhang zwischen der Bildung und der Wirkung oder auch Heilwirkung eines Gesteins? Nach vielen Landschaftsbetrachtungen und 20 Jahre intensiver Forschung können wir diesbezüglich sagen, es ist kein Zufall. Tad ar šios akivaizdžios paralelės yra sutapimas, ar jos tiesiog iš tiesų atskleidžia sąsajas tarp akmens formavimosi ir jo poveikio, jo gydomųjų savybių. Po daugybės kraštovaizdžių, gamtovaizdžių stebėjimų ir 20 metų intensyvių tyrinėjimų galiu pasakyti, tai nėra atsitiktinumas. Die Zusammenhänge, die sich hier offenbaren, sind viel zu auffällig, um nur zufällig zu sein. Und es ist auch naheliegend, dass ein vulkanisch gebildeter Stein, wie der Vulkan, mitunter eben explosiver wirkt, wie eben zum Beispiel der durch allmähliche Abkühlung entstandene Kalzit im Kalkgestein, ja, der durch stetiges, konstantes und sicheres Wachstum sich langsam herausbildet, körperlich, seelisch und geistig eben dann auch so wirkt. Tos sąsajos yra pernelyg akivaizdžios, kad būtų atsitiktinės. O ar ne taip pat akivaizdu, kad vulkaninės kilmės akmuo kartais turi labiau sprogstamą poveikį fiziškai, protiškai ir dvasiškai
galvojant, negu nuosėdinis kalcitas, kuris susidarė pamažu, kaupiantis nuosėdiniam sluoksniui, ir kalcitas, kuriam būdingas nuolatinis, pastovus, tačiau užtikrintas augimas. Offenbar hatte Goethe recht, als sagte, werdend sollt ihr die Dinge betrachten, oder so wie die Steine wachsen, so wirken sie. Sehen wir nun das Endprodukt, in diesem Fall also den Stein, und sehen wir sozusagen den Werdegang der Gesteine und der Edelsteine, so offenbaren sich auch Geschichte, Charakter und Eigenschaften und auch aus dieser Signaturenlehre heraus die Heilwirkung der Steine. Akivaizdu, kad Goethe buvo teisus, sakydamas, turėtume stebėti dalykų tapsmą, taigi ir akmenų formavimąsi. Nes jeigu regime tik tai galutinį produktą, mūsų atveju akmenį, dažnai nematome esmės. Bet jeigu žinome, kaip akmuo formavosi, atsiskleidžia jo istorija, jo charakteris, jo savybės ir aišku gydomoji galia, kuri jame yra. Das Geheimnis der Gesteine. Mit einem Fernrohr erschließen sich Dimensionen von Milliarden Lichtjahren. Wenn wir den Blick in den Himmel wagen, doch unter unseren Füßen ist schon bei 12 Kilometer Schluss. Mehr haben wir bisher nicht erforscht, oder ich glaube 14 Kilometer inzwischen. Bisher geht keine Bohrung tiefer wie 14 Kilometer. Das ist bei einem Gesamtdurchmesser von der Erde von 12.750 Kilometer doch recht wenig. Apie uolienų paslaptis. Kai žvelgiame į naktinį dangų, teleskopas atveria mums erdves už milijardų šviesmečių. Tačiau po mūsų kojomis viskas pasibaigia gana greitai. Tai yra vos už 12 km ir iki šiol joks grėžimas nepasiekė toliau kaip 14 km. Nors Žemės skersmuo yra apie 12 750 km. Tai iš tiesų nedaug, negiliai pavyko pasiekti. Also vieles von dem, was sich in den Erdentiefen im Erdorganismus abspielt, wird für uns daher ein Geheimnis bleiben. Nur bestimmte Boden der Tiefe können wir ein paar Informationen abbringen, und das sind die Steine selbst. Ihre Beschaffenheit, ihre Eigenschaften verraten uns doch so einiges über ihre Welt in der Tiefe. Todėl labai daug ko, kas vyksta Žemės gelmėse, mes negalime žinoti, tai išlieka paslaptimi. Ir kažkiek informacijos mums gali suteikti tik tai tų Žemės gelmių pasiuntiniai, patys akmenys, nes būtent jų sankloda, jų savybės atskleidžia kažką apie tą Žemės gelmių pasaulį. Und wir können grundsätzlich 3 Wege sehen, wie Gesteine entstehen können. Das ist einmal die magmatische Gesteinsbildung, die wird nochmal unterteilt in Vulkanite und Plutonite. Tai iš esmės uolienos formuojasi 3 skirtingais būdais ir visų pirma yra magminis formavimasis, kuris dar gali būti skirstomas į plutoninės kilmės uolienų susidarimą ir vulkaninės uolienas. Also hier aus dem Magma und hier magmatische Tiefengesteine. O čia yra magmatiniai giluminės uolienos, magmatinės kilmės, magminės. Wenn Magma, die heiße Gesteinsschmelze oder Dämpfe und Flüssigkeiten, die dem Magma entstammen,
aus den Tiefen zur Erdoberfläche aufsteigen, entstehen Gesteine und Mineralien, die durch Abkühlung der heißen Gesteinsschmelze sich abkühlen. Und auch die vulkanische Bildung zählt dazu. Kuomet magma karšta, išlydyta uoliena arba garai ir skysčiai susidarantis iš magmos pakyla iš žemės gelmių į žemės paviršių, vėstant karštoms substancijoms susidaro uolienos ir mineralai. Ir prie to galima priskirti ir vulkaninės kilmės formacijas. Dringt Magma aus der Tiefe zur Oberfläche empor, sprechen wir von vulkanischer Bildung. Und da das Magma des Erdinneren beim Austritt an der Erdoberfläche Wasser und enthaltene Gase verliert und sich dadurch auch chemisch verändert, wird es Lava genannt. Und aus kieselsäurereicher Lava entsteht zum Beispiel auch der Obsidian, wenn eben die Lava durch Kontakt mit Wasser oder kalter Luft sehr schnell entstarrt. Jeigu magma pakyla iš gelmių į žemės paviršių, tuomet kalbame apie vulkaninius darinius. Kadangi magma kildama iš žemės vidaus į paviršių netenka vandens ir dujų, ji pakeičia savo cheminę sudėtį, todėl vadinama lava. Pavyzdžiui, iš silicio rūgšties turinčios lavos susidaro obsidianas, tada kai lava kontaktuodama su vandeniu ar šaltu oru labai greitai stingsta. In den magmatischen Tiefen, die plutonischen Entstehungsprozesse können noch weiter differenziert werden. Einmal die liquid-magmatische Entstehung, die vollziehen sich in der Tiefe durch Abkühlung und Erstarrung, bei Temperaturen zwischen 800 und 1200 Grad und Gesteine eben auch wie Granit und Syenit und Diorit entstehen. Plutoninės kilmės uolienos procesai, susidarimo procesai gali būti dar smulkiau skirstomi. Skystos magminės formacijos susidaro gelmėse, skystai magmai auštant ir kietėjant. Tas lydimas vyksta maždaug 800–1200 laipsnių temperatūroje. Tai tokios uolienos kaip granitas, sienitas, dioritas. Im Pegmatite entstehen in dem gasreichen Scheitelbereich und zeichnen sich durch besonders große Kristalle ab und da entstehen auch riesengroße Formationen wie Rosenquarze. Pegmatitai susidaro iš magmos židinio viršutinėje srityje ir pasižymi ypač dideliais kristalais. Ir tada susidaro tokios milžiniškos formacijos, pavyzdžiui, rožinio kvarcų. Und das ist eine glutflüssige Schmelze so 500 Grad. Ir tai yra tie magminiai lydiniai maždaug 500 laipsnių temperatūros. Die pneumatolytische Bildung, die entsteht durch die Einwirkung magmatischer Dämpfe auf das umliegende Gestein. Und da entstehen eben auch Apatit und Aquamarin, also Fluorite, die können auf diese Weise entstehen und wunderschöne Kristalle ausbilden. Pneumatoliziniai dariniai atsiranda dėl magminių garų poveikio aplinkinėms uolienoms ir tokiu būdu gali susidaryti apatitas, akvamarinas, fluoritas ir sudaryti nuostabius kristalinius darinius. Und die hydrothermale Bildung entsteht aus heißen, wässrigen Lösungen magmatischen Ursprungs und da entstehen in der Regel diese großen Kristalle, makrokristalline Kristalle wie Bergkristall, Amethyst, ja, Fluorite, also einfach sehr große Kristalle.
Galiausiai hidroterminės formacijos susidaro iš karštų vandeningų magminės kilmės tirpalų ir tai būtų tie didieji kristalai, ametistas, kalnų krištolas, floritas, apatitas. Ich mache kurz einen geistigen Ausflug. Ja. Man kann sich das so vorstellen. Auch Edelsteine entfalten sich auf dem Weg. In den Erdentiefen haben wir noch viel mehr Metalle. Mes galime įsivaizduoti, kad mineralai, reiškia brangakmeniai, formuojasi tokiu būdu, nes apačioj žemės gelmėse mes turim daug daugiau metalų. Und immer mehr Metalle. Geležies. Und immer mehr Metalle werden gebunden. Ir vis daugiau metalų yra surišami, taip. Genau, und die Kieselsäure wird immer mehr, das Siliziumdioxid. Silicijaus dioksido rūgštis, jos vis daugėja. Und dadurch werden die Steine immer schöner, immer strahlender, weil sie haben weniger Metalle und mehr Kieselsäure und erstrahlen immer mehr. Ir tada mineralai pradeda šviesti, jie tampa nuostabesni, nes juose sumažėja būtent tų metalų arba geležies kiekis, o silicio dioksido rūgšties atsiranda vis daugiau. Tai duoda tą spindesį ir skaidrėjimą. Genau, so kann man sich das vorstellen. Taip galima įsivaizduoti. Ja? Schon. Ja, die Hydrothermale. Ja, genau. So, der nächste Prozess oder die nächste Gesteinsbildung ist durch Verwitterung und Ablagerung. Kitas susidarimo kelias uolienų yra dėl oro sąlygų ir nuosėdinio sluoksnio. Das heißt, der zweite wesentliche Bildungsprozess von Gesteinen und Mineralien vollzieht sich an der Erdoberfläche. Überall, wo Wind und Wetter auf das Gestein einwirken, werden diese aufgelöst. Dadurch wandern ganze Berge wieder ins Meer und auf diese Weise verwandelt sich auch die Zusammensetzung des bestehenden Gesteins in der Nähe der Erdoberfläche. Verwitterung findet statt durch Wind, Wetter, Regen, Sonne, Gletscher, Meere, also durch exogene Kräfte. Oh. Ja, gut. Ja. Ja. Antrasis esminis uolienų ir mineralų susidarimo procesas vyksta žemės paviršiuje. Visur, kur yra vėjas ir oras, visą tai veikia, reiškia, tas išorinis faktorius veikia uolienas ir jos pamažu pradeda irti. Ir dėl šios priežasties ištisi kalnai keliauja į jūras. Ir tokiu būdu keičiasi ir ant žemės paviršiaus esančių uolienų sudėtis. Žodžiu, visos atmosferos sąlygos – vėjas, lietus, karštis, jūra, šaltis – visa tai mechaniškai veikia uolienas, also alles die atmosphärische Wirkung. Ja, alles, was von außen eindringt. Ja. So sind viele Berge, die heute eher rund und eher schon flach sind, waren mal ganz hohe Berge gewesen. Nur der Zahn der Zeit und Wind und Wetter und alles hat alles schon genagt und alles schon rund geschliffen. Žodžiu, dar nepasakiau, kad tai keičia ir cheminę sudėtį visų tų uolienų. O tai, ką mes šiandien matom, kalveles ir tokius gražius kalnus, visa tai kažkada atrodė visai kitaip ir tik tai oro poveikio aukštingumas buvo didesnis, tik tai dėl oro poveikio mes turime šiandien tokius gražias, apvalias, plaukiančias formas.
Wissen Sie, zum Beispiel die Gebirge heute, die wir sehen, die so hoch sind, wie das Himalaya oder die Alpen oder die Anden, das sind junge Gebirge, weil die nämlich durch die Plattentektonik praktisch immer noch wachsen. Aber die sind ganz jung. Aber unsere Gebirge hier sind viel älter. Aber Žodžiu, tai, ką mes matom, tos aukštuosius kalnus, ar tai būtų Himalajai ar Alpės, jie dar yra labai jauni kalnai, nes dėl tektoninių plokščių judėjimo jie vis dar auga. O va štai čia, kur mes gyvenam, kalnai yra, na, kol kas senesni, sakykim, kalnai. Uolienos, kalvos. Ja, also das heißt, in Sedimenten können Mineralien gesteinsbildend, auch in Form von Knollen, von Kristallen auftreten, wie zum Beispiel auch Alabaster oder Calcit im Kalkgestein, Hämatit im Bändereisenerz, Steinsalz, also, und das sind alles Gesteine wie Sandstein oder eben auch das Kalkgestein, die alles hier Ablagerungsgesteine sind. Nuosėdose tie mineralai gali sudaryti uolienas ir formuotis visokių gumbų, kristalų ir kitų agregatų pavydalų. Ir uolienas formuojantis mineralai yra tokie alabastras, kalcitas, hematitas geležies rudoje, akmens druska. Žodžiu, visa tai, kas susidaro iš nuosėdų. Nuosėdinės kilmės Mineralien. Und sehen Sie von der Erdoberfläche zum Grundwasserspiegel, die Zone nennt man Oxidationszone. Und da können, wenn da Kupfer ist und jetzt tritt Oberflächenwasser und Säuren, die in der Erde sind, auf das Kupfer und dann entstehen Kupfermineralien, wie eben Türkis, wie Chrysokoll, wie Azorit, Malachit. Und das sind alles Steine. Kupfermineralien haben teilweise bis zu 10% Wasser in der chemischen Formel, weil die einfach auch, Kupfer ist mit dem Wasser ganz eng verbunden. Das steht nirgends. Ja, ich weiß. Okay. Also ja. Diese Zone Oxidatiozona nuo Erdoberfläche, nuo žemės paviršiaus iki vandens lygmens, to jūros vandens lygmens. Ir tada ten yra varis, kuri veikia vandens paviršiaus, reiškia žemės paviršiaus vandenis. Ir visa tai, tas ten esantis varis reaguoja, vyksta reakcijos su vandeniu, taip sakant. Ir atsiranda mineralai tokie kaip Dann entstehen die Kupfermineralien. Vario mineralai ar vario kilmės. Turkis, chryzokola, Azorit, Türkis. Azuritas, Turkis. Genau. Okay. Dritte Möglichkeit, die Metamorphose. Ir trečiasis kelias yra metamorfinis formavimasis, metamorphose. Werden Gesteine unter hohem Druck und großer Hitze unterworfen, werden viele Mineralien instabil, Kristallstrukturen verändern sich, Kristalle regeln sich ein und Gesteine werden verfaltet und bestimmte Mineralien zersetzen sich und andere entstehen. Und diese Gestaltwandlung der Gesteine wird Metamorphose genannt. Kai uolienos yra veikiamos aukšto slėgio arba ir karščio, daugelis mineralų tampa nestabilus, galima sakyti, keičiasi jų kristalų struktūros. Kristalus formuoja slėgis. Uolienos tarsi raukšlėjasi ir kai kur mineralai suyra, kiti susidaro ir šis uolienų formos pasikeitimas vadinamas metamorphose. Metamorphosen können dort entstehen, wo Gesteine durch Überlagerung bei Gesteinsbildung
Bergbildung oder Gebirgsbildung oder auch an den Rändern von Kontinenten in die Tiefe verlagert werden. In solchen großräumigen Umwandlungen spricht man von Regionalmetamorphose und da wird zum Beispiel aus Kalkstein wird Marmor, aus Sandstein und Granit wird Gneis. Also so entstehen dann praktisch durch die Metamorphose aus dem ursprünglichen Gestein etwas Neues. Metamorfizmas gali atsirasti dėl sluoksnių persidengimų, kalnų formavimosi metu, žemynų pakraščiuose, kai uolienos yra išstumiamos į gelmes, kuries veikia turbūt slėgis ir karštis. Ir tokiais didelio masto transformacijų atvejais yra kalbama apie regioninį metamorfizmą. Žodžiu, iš vienos uolienos susidaro kita, tai kaip pavyzdžiui, kalkakmenis tampa marmuru, granitas ir smiltainis gneisu, o molis žėručio skalūnu. Also, das heißt, also man kann es hier gut sehen, überall, also auch hier, wo es aufreißt, sozusagen hier, wo es dann wieder eingeschmolzen wird, hier, wenn wieder auch an den Rändern von Vulkanschloten, überall da findet eine Metamorphose, eine Gesteinswandlung statt. Žodžiu, jį parodė tą kelią, kaip vyksta ta metamorfozė, koks yra jos kelias. Das habe ich schon gesagt. Und man kann sagen, es gibt einen Kreislauf der Gesteine. Die Bildungsprozesse der Gesteine und Mineralien bilden einen Kreislauf, der im Magma beginnt und auch im Magma wieder endet. Dabei repräsentieren die magmatischen Bildungsprinzipien den Anfang des Kreislaufes als Aufstieg aus der Tiefe, die sekundären Bildungsprinzipien die Weiterentwicklung als Wandlung an der Erdoberfläche und die metamorphen Bildungsprinzipien schließlich das Ende des Kreislaufes als Rückkehr in die Tiefe. Und überschreitet die Temperatur den Schmelzpunkt des Gesteins, wird es eben wieder zum Magma und der Kreislauf ist geschlossen. Todėl galima kalbėti apie uolienų ciklus, formavimosi ciklus, nes tai šitas uolienų ir mineralų susidarimo procesus išreiškia ciklas, kuris prasideda ir baigėsi magmoje. Magminiai formavimosi procesai atitinka ciklo pradžią, tai yra kilimą iš gelmių. Antriniai formavimosi procesai atstovauja tolesnį vystimąsi, kaip pokyčius paviršiuje, žemės paviršiuje, o metamorfiniai formavimosi procesai galiausiai reiškia ciklo pabaigą, tai yra vėl grįžimą į gelmes. Ir jeigu temperatūra viršyje uolienų lydimosi temperatūrą, ta uoliena vėl virsta magma ir taip ciklas užsidaro. Ciklo ratas užsidaro. Ja, also auch Steine kennen einen Anfang, eine Dauer und auch ein Ende. Nur sind die Vorgänge vergleichsweise so langsam, dass wir die Veränderung nicht wahrnehmen. Die Tatsache, dass dieser Kreislauf, also in geologischen Zeiträumen gerechnet, immer wieder unterbrochen und metamorphe Gesteine zum Beispiel aus etlichen Kilometern Tiefe an die Erdoberfläche herausgehoben werden, das macht es uns eben auch möglich, Gesteine und Mineralien aus allen Bildungsprinzipien, dass die uns zugänglich sind. Und nur dadurch können wir auch die Qualität jeden einzelnen Abschnitts in diesem Kreislauf genau studieren
und eben auch wahrnehmen. Akmenys taip pat turi pradžią, gyvavimo trukmę ir pabaigą. Tačiau šie procesai yra palyginti tokie lėti, kad mes tų pokyčių nepastebime. Pats faktas, kad šis ciklas geologiniais laikotarpiais ar etapais matuojant buvo ir yra nuolatos pertraukiamas ir metamorfinės uolienos iškeliamos į žemės paviršių, pavyzdžiui, iš kelių kilometrų gylio, visa tai leidžia mums pasiekti uolienas ir mineralus iš visų susidarimo vietų. Ir tokiu būdu mes galime atidžiai ištirti ir suvokti kiekvienos atskiros šio ciklo fazės mineralų uolienų kokybę. Ja, und jetzt ist ja die Frage, wie können wir Gesteine und Edelsteine aus den Bildungsprinzipien heraus so verstehen, dass wir die auch in der Heilkunde einsetzen können. Ir dabar yra klausimas, kaip mes galime suprasti tada tuos akmenis, žvelgiant iš tos perspektyvos, kaip jie formuojasi, kad galėtumėm juos panaudoti gydymui, kad galėtumėm panaudoti jų gydomąsias savybės. Die Bildungsprozesse der Mineralien und Gesteine sind Spiegel unserer Lebensprozesse. In unserem menschlichen Leben durchlaufen wir unzählige Kreisläufe, die ebenfalls stets ihren Anfang oder ihren Beginn, ihre Dauer und ihr Ende haben. Dazu zählen die Rhythmen unseres Körpers, die Rhythmen der Natur, unsere großen Lebensphasen von Kind, Jugend, Erwachsenenzeit, Alter, aber auch insbesondere die Zyklen unserer Ideen, Pläne, Taten und Kreisläufe. Mineralų ir uolienų susidarimo procesai yra mūsų gyvenimo procesų atspindys, nes mes savo gyvenime taip pat patirime daugybę ciklų, kurie visi turi pradžią, tam tikrą trukmę ir pabaigą. Ir cikliškumas būdingas yra mūsų kūno ritmams, taip pat gamtos ritmams ir visam mūsų gyvenimui, susidedančiam iš tų pagrindinių etapų, kaip jaunystė, vaikystės, jaunystės, pilnametystės, senatvės. Bet ciklus turi taip pat ir mūsų visi veiksmai, mūsų planai, mūsų idėjos. Magmatische Gesteine helfen uns in Startphasen des Lebens, im Neubeginn neue Ideen zu entwickeln und umzusetzen, Planungen zu verbessern, uns zu inspirieren und auch unseren Impulsen zu folgen. Lernbereitschaft, die Fähigkeit, unser Handlungsvermögen zu aktivieren, das sind auch wichtige Voraussetzungen für einen guten und erfolgreichen Start, sowie die Meisterung der üblichen Anfangsschwierigkeiten. All dafür sind Granite, und magmatische Tiefengesteine und Vulkanite sehr gut. Magminiai gydomieji akmenys ypač padeda pradžios fazėse, tada, kai reikia pradėti naujus darbus kasdienybėje, kai norima išplėtoti ir įgyvendinti naujas idėjas, kažkaip patobulinti planavimą, kai esame įkvėpti ir tas įkvėpimas suteikia mums impulsą kažkokiai naujai pradžiai. Noras mokytis, gebėjimas veikti yra tos svarbiausios prielaidos sėkmingai pradžiai, o taip pat ir įprastų pirminių sunkumų įveikimui. Ir čia gali mums padėti tos vulkaninės kilmės uolienos, granitas. Das heißt, wenn wir Unterstützung wünschen oder benötigen, um ein Projekt zu starten, einen guten Anfang zu finden, gut unsere Ideen
in die Wirklichkeit setzen wollen, dann sind primäre Gesteine, also magmatische Tiefengesteine und auch Vulkanite sehr gut. Und dann muss differenziert werden, welcher ist es denn davon? Ja, aber erstmal schaue ich in diese Richtung die Edelsteine und Gesteine aus diesem Feld. Žodžiu, pirmiausiai, jeigu dar kartą praktiškai pasikartojom, kad jeigu reikia daryti naują pradžią, paklusti impulsui ir jį įgyvendinti, tada reikia atsisukti tuos magminės kilmės, reiškia žemės gelmėse susiformavusius uolienas arba mineralus. Ir tada žiūrime vulkaninės kilmės ir tuos magmatinius. Tai yra toks kaip čia pasakyti, iš pirmo žvilgsnio, paskui jau galima toliau diferencijuoti, koks mineralas yra naudojamas ir kam. Tie pirminiai mineralai, pirminiai akmenys, pirminio susiformavimo. Durch Verwitterung und Ablagerung gebildete Heilsteine helfen dagegen, unser Leben und bestimmte Projekte weiterzuentwickeln. Sie ermöglichen notwendige Veränderungen und Korrekturen, fördern unsere Bereitschaft zur Wandlung und unser Streben zur oder nach Verbesserung. Und typisch ist auch hier die Auseinandersetzung mit der Umwelt oder im Kontakt mit der Umwelt zu sein, das Erkennen von Wechselwirkungen gegenwärtiger, zukünftiger und vergangener Zeit. Gydomieji akmenys susidarę dėl oro sąlygų, reiškia nuosėdinių sluoksnių, nuosėdinės kilmės, padeda tolesniam mūsų gyvenimo ar tam tikrų projektų vystymui. Jie įgalina tas būtinuosius pokyčius ir korekcijas, skatina mūsų norą keistis ir sieki tobulėti. Jie taip pat skatina santykio su aplinka apmąstymą, refleksiją, sąveikų ryšio atpažinimą dabartyje, ateityje ir praeityje. Das heißt, Gesteine und Edelsteine, die aus Abtragung und Verwitterung, also durch den Kontakt mit der Umwelt, wisst ihr, die exogenen Kräfte, Wind, Wetter, Umwelteinflüsse entstanden sind, unterstützen auch uns, gut im Kontakt mit der Umwelt und im Kontakt mit der Welt zu sein. Žodžiu, visi tie mineralai, kurie susidaro dėl išorinio poveikio, dėl išorinio aplinkos poveikio, padeda mums irgi tiesiog gerai santykiauti su ta aplinka teisingai ir gerai santykių temoje padeda. Das heißt, Sedimente sind immer dann angezeigt, wenn ich eine Unterstützung mir wünsche, um im guten Kontakt, in guten Kommunikationslinien zu sein, dass ich gut das Leben verbessere und dranbleibe an Erarbeitung und Weiterentwicklung. Žodžiu, dar kartą, nuosėdinės kilmės mineralai padeda mums santykių temoje gerai komunikuoti, kad galima būtų tobulinti ir gerinti savo gyvenimą. Tam reikalingas, sakykime, darnus bendravimas ir kontaktavimas su sąveika, su aplinka. Das kann man auch gut an den Kupfermineralien sehen, die ich eben gerade benannt habe. Die Kupfermineralien, die durch Umwelteinflüsse, also die Säuren, die in der Erde und das Wasser, was auf das Kupfererz auftritt und dann entstehen. Das heißt, dann erst entsteht diese Schönheit von türkisfarbenen, grünfarbenen Steinen, die auch noch wasserhaltig sind. Und so kann man die Heilwirkung von diesen Edelsteinen auch wieder ableiten.
Taip galima suprasti, ką tik tai pavyzdys buvo pateiktas apie vario kilmės arba vario mineralus, kaip turkį ir visus kitus, kaip jį pasakojo, kaip tas vanduo iš žemės paviršiaus geriasi ir tie mineralai susidaro. Und mein Gott, ich habe... Ja. Und zum Beispiel Kupfermineralien werden ja auch in der anthroposophischen Medizin viel verwendet, und zwar gerade für Niere, Blase, für den Wasserhaushalt, weil eben auch diese Mineralien eine ganz starke Affinität zum Wasser haben. Also nur die Opale, die jetzt zum Beispiel ein bisschen anders aufgebaut sind, das sind kieselsäurehaltige oder wasserhaltige Kieselsäurekügelchen. Und die Kupfermineralien eben sind wasserhaltig. Und so kann man es ableiten auch auf den Körper. Vario mineralai turi labai daug vandens ir todėl jie, pavyzdžiui, ir tuo pagrindžiamos jų yra gydomosios savybės. Ir pavyzdžiui, Rudolfo Steinerio antroposofinėje medicinoje jie yra naudojami šlapimo pūslės ir inkstų veiklai gerinti, nes jie patys tiesiog turi daug vandens. Visai kitaip veikia opalai, kurie ir kitaip susidaro tokiose kapsulytėse. Metamorphe Heilsteine, ja, helfen schließlich etwas zu beenden und loszulassen. Sie bringen Mut und Zuversicht, wenn man es nicht wagt oder wenn man eine Unterstützung wünscht, um Dinge zu beenden, und schaffen eben, dass wir es schaffen, Unerledigtes loszulassen, Stress zu bewältigen und auch Zyklen zu schließen. Galiausiai metamorfiniai gydomieji akmenys padeda ką nors užbaigti ir paleisti, užbaigti ciklus. Jie suteikia drąsos ir pasitikėjimo, kai nedrįstame užbaigti tam tikrų dalykų, nes nežinome, kas bus toliau. Jie suteikia ryžto ir nuoseklumo. Padeda prisimti atsakomybę ir padaryti tai, kas būtina, kad būtų pabaigta tai, kas dar neužbaigta. Žodžiu, užbaigti Zyklus. Ja, wie die Metamorphose, also durch Druck und Hitze und diese Wandlung, helfen auch metamorphe Gesteine, wenn wir durch eine Wandlung hindurchgehen, wenn wir unser Lebensrad bewegen. Taip kaip metamorfiniai akmenys susiformuoja per virsmą, per spaudimą kažkokį, per karštį, vadinasi lygiai taip pačiai ir žmogaus gyvenime, tada, kai yra tas spaudimas ir virsmo karštis, krizės, taip sakant, tada padeda šitie akmenys, taip susiformavę akmenys. Auch die Bewältigung von Trauer, das Überwinden von Verlusten, Abschied, Trennung, Loslassen. Also metamorphe Heilsteine helfen, hinzuschauen und sich mit den eigenen Lebenssituationen auseinanderzusetzen, Wert und Wichtigkeit zu prüfen und sich immer wieder auch neu zu orientieren, Krisen zu überwinden und widrige Umstände erfolgreich zu meistern. Metamorfiniai akmenys padeda paleisti, įveikti sielvartą, lengviau išgyventi praradimus, atsisveikinimus, išsiskyrimus. Jie padeda iš tiesų pamatyti, atpažinti savo gyvenimo situacijas ir susidėlioti prioritetus, patikrinti daugelio dalykų vertę ir svarbą, o taip pat nuolatos persiorientuoti. Jie leidžia įveikti krizes ir taip pat sėkmingai susidoroti su nepalankiausiomis aplinkybėmis. Die Entstehung der Steine und Edelsteine zu kennen, ist eine wunderbare Orientierung, sowohl in der Welt, in der wir leben, als auch in dem und mit dem Umgang mit Edelsteinen.
Sie offenbaren den Zugang zu ihrer Welt und zur Existenz eines jeden Steines. Und entstehen und auch ihre Geschichte offenbart sich. Und wie Goethe sagte, werden sollt ihr die Steine betrachten oder wie die Steine wachsen, so wirken sie. Žinojimas apie tai, kaip susidaro akmenys, yra nuostabus orientyras. Tiek pasaulyje, kuriame gyvename, tiek ir praktiškai naudojant gydomuosius akmenis. Iš tiesų, būtent taip atsiskleidžia jų pasaulis, kiekvieno atskiro akmens egzistencija. Taip kaip Goethe sakė, jūs turite matyti akmenų tapsmą, nes akmenų, kaip jie formuojasi, nes tik tai parodo ir jų gydomasias savybės, kurias jie turi. Und Sie können auch mal schauen, wie gehen Sie jetzt heran? Man kann natürlich genau schauen mit den Gesteinen, also zu welchen Steinen und Gesteinen habe ich einen besonderen Bezug. Und in welchem Bildungsprinzip sind diese Gesteine entstanden? So kann ich schauen. Ir tada kaip kiekvienas gali rinktis, kaip kiekvienas gali žiūrėti, koks akmuo jam tinka. Tai aišku, pirmiausia bus, koks akmuo traukia, bet lygiai taip pat svarbu žiūrėti, kaip tie akmenys formavosi, nes tai duoda tą informaciją apie juos, apie jų poveikį. Sie können auch mal schauen, also in was für einem Erdzeitalter ist das Gestein unter Ihren Füßen entstanden? Was hat da stattgefunden? Welches Erdzeitalter? Und wie hat sich das Leben da entfaltet? Oder hat da eine Reduktion stattgefunden? Also wie ist das entstanden? Iš esmės reikia visą laiką žiūrėti po savo kojomis, pavyzdžiui, kada, kokiame amžiuje, kokiame laike tai formavosi. Dann auch mal zu schauen, wenn Sie Ihr Leben betrachten, auf welchen Gesteinen haben Sie gelebt und wenn Sie umgezogen sind, hat sich dann in Ihrer Lebenssituation etwas verändert? Also kamen da ganz neue Impulse. Also wie hat der Boden, wo Sie neu Ihre Wurzeln verankert haben, wie hat der auf Sie gewirkt? Ir tada reikia stebėti, kur jūs gyvenote, kokia buvo žemė po jūsų kojomis ir jeigu jūs pakeitėte gyvenamąją vietą, tada stebėti, kas vyksta jūsų gyvenime, kokie nauji impulsai atsiranda. Ir pagal tai galima irgi matyti poveikį šitų uolienų. Und man kann auch mit Gesteinen, also ich bin auch noch Lehrerin, ich habe ganz viele Gesteine, mit denen ich auch arbeite. Also auch zu Hause in Räumlichkeiten. Also man kann ganz viel auch ausprobieren und mit Gesteinen auch arbeiten. Und dazu wollte ich Sie auch in diesem Vortrag ermuntern, dass Sie, ist ja schön auch Edelsteine, das ist ja wirklich so der Feinschliff, aber auch mal die Gesteine sich anschauen und die Schönheit, die auch darin steckt und dass auch der Boden unter unseren Füßen eben auch wirklich eine Wirkung hat auf uns Menschen und auf das Land und was eben da auch lebt. Und in dem Sinne hoffe ich, dass ich Ihnen ein bisschen Anregung geben konnte. Entschuldigung bitte, Sonata, dass ich kleine Ausflüge gemacht habe. Und vielen herzlichen Dank. Aš norėjau pasakyti, aišku, kad aš ir pati mokau ir dirbu savo namuose, reiškia namų erdvėje, gyvenamojoje erdvėje su akmenimis ir kad mineralai, brangakmeniai yra gražus ir taip pat juos galima turėti, bet mano tikslas šiandien buvo atkreipti dėmesį į tą žemę po kojomis, kuri turi didelį poveikį ir tuo gali būti grindžiamas jos
na, veikimas gydomasis ar nebūtinai gydomasis tiek žmogui, tiek ir šaliai, kurioje būtent tokia žemės sankloda yra. Ir dėkoju uždėmesi. Okay, danke.